Mados infekcija šiais metais vyks 19 kartą. Šis renginys gyvuoja 18 metų. Ir tai yra pagrindinis Pabaltijo renginys, mados renginys, kur yra pasikeitusi ne viena dizainerių karta ir užauginta. Ir mes tai darome toliau ir aš manau, kad tai yra svarbus ir reikšmingas reiškinys, kuris yra labai svarbus mados pasaulyje Lietuvos. Man pačiai bus įdomu pasižiūrėti tai, ką sukūrė bus praėjusių metų injekcininkai ir šių metų injekcininkai. Taip pat man visada yra smagu pasižiūrėti ir įvertinti, ką kūrė tie jau žinomi vardai. Taip kad naujos kolekcijos, nauji vardai. Tokio tipo renginiai, dideli renginiai, jie atima daug sveikatos, neslėpsiu. Aš irgi būnu pavargusi ir tyli, rami ir pasislėpusi, bet šiaip tai tiesiog aš ją turiu, tą energiją. Aš nežinau, iš kur semiuosi. Galbūt tikiu, kad man padeda tikėjimas, man padeda disciplina, man padeda rūpinimasis savo sveikata, mąstysena, viskas yra labai svarbu, žinokit. Aš esu savo gyvenime sutikusi tikrai daug gražių moterų. Baisiausia, kas yra vienodumas, kas yra dabar labai populiaru ir madinga. Aš labai tikiuosi, kad tai kažkaip praeis ir nebeplista epidemija. Graži moteris spinduliuoja visada vidinę inteligenciją man. Turiu savo kažkokias tai mūzas, kurias pavyzdžiui, stebiu. Tai gali būti Izabelė Per, Tilda Swinton, Fanny Ardant. Gali būti daug ikonų, manau, kad mano mama. Galbūt nenusivilti, galbūt sulėtinti tempą, galbūt ne taip asmeniškai ir jautriai reaguoti tam tikrus dalykus.